Taip. Labas, Domai. Labas. Tai pabuvai 7 dienų tylos stovykloje. Ir kokie tavo įspūdžiai? Įspūdžiai, nu, šiai minutė tikrai nerealūs, ir šiandien tikrai baigėsi, tai matysim realiam gyvenime, kai susitiksim tą realų gyvenimą. Stovykla praėjo nuostabiai, nurimo protas, pirmos dienos tikrai buvo sunkios, trečia, ketvirta diena buvo dar sunkesnės, bet po to viskas ramiau ir viskas labai savo vaga ir labai ramiai dabar važiuoja. Tai va, ir aš tiesiog, dar turbūt papildysiu žmonės, nes aš kaip turbūt klausimas kyla, kaip aš čia atsiradau. Tai žmonėm iškart pasakysiu, kas galvoja apie pasenos stovyklas, tai pradėkit nuo kažko mažesniais žingsneliais, ir Audrius neduosiu meluoti, geriausia daryti mažais žingsneliais, tai kaip sako. Tai va, tai čia tokia trumpa įžanga. Tai ką išsivežiu iš stovyklas? Išsivežu iš stovyklas, iš tikrųjų išsivežu daug. Tikiuosi išlaikyti tą, ką išsivežu, tai išsivežu rutiną. Iš tikrųjų, ta rutina tikrai energiją suteikia nuotaikos ir tiek keltis rytinės meditacijos, laikas su savimi, ta prasme, tas vegetariškas maistas, kas man yra tikrai naujiena. Tai vat ir tikiuosi to nepaleisti. Aš iš tikrųjų tai rutina. Atvažiavau čia rutinos pasimti ir tikiuosi išsivešiu rutiną, kurios nepaleisiu. Ir ramybė, žinoma. O kas buvo sunkiausia? Sunkiausia man buvo joga, bet čia dėl tokių asmeninių dalykų. Joga buvo sunkiausia. Šiaip viskas nebuvo lengva iš tikrųjų. Mantra o man buvo iš tikrųjų pirmas 3 dienas, po to, kol ten nepradėjo juoko priepolių imti, tai buvo paprasčiau, bet jinai pats greičiausiai laikas eidavo. Nekalbėt, nepasakyčiau, kad nėra sudėtinga. Čia tikrai nesudėtingiausias iššūkis yra, turbūt, nes tu su savim vis tiek bendrauji. Nenutyli, tai va, man ilgiausiai laikas eidavo, kai būdavo laisvas laikas su savimi. O kokią praktiką lengviausiai eidavo? Man greičiausiai praeidavo mantra o, po to iš tikrųjų ir jogos visai pradėjo patikti ant galo. Norėjau pabėgti iš jogos, bet po to nuo ant galo kažkaip labai gerai pasakyti, kad kažkokių pokyčių be kažkokių skausmo, matysime, tai be skėzių nebus, tai aš manau, kad jogą tęsiu dvyžės. Ieškosiu mokytojų, tai va, ir po to jogą pradėjau. Tai va, aš šiaip labai rekomenduoju, tikrųjų, pabūti kebrai susitikti su savim, nes visą laiką bėgam. Ačiū tau. Ačiū.